VMFD Zalgiris, Lithuania. Zalgiris, Malmö FF, Sweden. Burtai yra burtai, jų nepasirinksi, ką lemia su tuo turi žaisti. Manau, kad ir kaip būtų sunku, tačiau niekas nesikeičia, mums yra iškeltas tikslas ir patys tą tikslą savo esam išsikėlę, kad praeit Čempionų lygos pirmą etapą. Ir visas tas pasiruošimas, kurį turėjom iki šiol, tie 6 mėnesiai, tas komandos stiprinimas buvo tam ir manau, kad jisai bus ir ateityje, kad mes kuo mažiau pasitikėtume tais burtais, nes tai yra atsitiktinumas ir jų mes pasirinkti negalim. Todėl kuo stipriau jausimės komandos viduj, tiek psichologiškai, tiek žaidėjų parinkimu, tiek sąlygomis, tuo daugiau šansų mes turėsim ir tuo daugiau viskas priklausys nuo mūsų pačių. Aišku, varžovas yra stiprus iš futbolo šalies, tačiau ne vieną kartą esu sakęs, kol nepadaryta, tol netrodo neįmanoma. Mano nuomonė, visi 6 potencialūs buvę varžovai tai yra, su kuriais mes galim žaisti. Aš iš tikrųjų be galo tikiu savo komandą ir aš manau, kad tai yra svarbiausia, kaip mes ateisim pasiruošę šitas 2 rungtynės. Ar mes būsim geriausios sportinės formos, ar mes būsim geriausiai sustigavę savo žaidimą. Ir manau, didžiąją dalim nuo to priklausys. Jeigu mes būsim maksimaliai geri, tai tikrai nėra komanda, kurios mes negalime įveikti. Pirmos mintis, kurios dabar atėjo į galvą, tai kad praėjusiais metais jie žaidė su Ventspiliu, kuris aš tikrai nemanau, kad už mus yra geresnis. Ir pirmos rungtynės taip pat buvo Švedijoje, jos baigėsi 0-0. O antras rungtynės 1-0 laimėjo švedai išvykoje. Tai šitie rezultatai parodo, kad tai tikrai nėra kažkoks tai super varžovas. Aš manau, kad Dinamo Zagreb ženkliai stipresnė komanda ir aš manau, kad tai bus labai įdomios 2 rungtynės ir finale mes būsim nugalėtojai šitos poros. Šiandien, kai prieš 3 valandas sužinojom tos potencialiai 6 varžovus, taip tuo metu atrodo, kad viena ar kita komanda galbūt būtų geriau, palankiau. Sakykime, iš klubo perspektyvą žiūrint, tarkim, Celticas tai yra didelė finansinė nauda tiek klubui, tiek Vilniaus miestui. Tai būtų gatvės užtvindytos škotais ir tai būtų tikrai jaučiama visa atmosfera futbolo mieste ir tiek stadione. Bet sportinė prasme galbūt būtų geriau Helsinkis, kaip pavyzdys, Bate gerai, nes yra nebrangi kelionė. Ir taip toliau, bet kadangi mūsų klubas sparčiai auga, tai mūsų prioritetas visų pirma yra sportinis rezultatas. Tai šiuo atveju mes nežiūrime tam tikrų ten finansinių naudų, kad daugiau brangesnių bilietų parduosim. Mūsų prioritetas yra įveikti antrą kvalifikacinį etapą. Žalgiris dabar yra pasiekęs tokį lygį, kad šitame etape Žalgiriui baisių varžovų nėra. Jeigu tai būtų grupė, tai tada galima būtų svarstyti apie potencialiai stipresnius varžovus. O dabar tik ant lapo jie yra stipresni, o aikštėje tikrai nemanau, kad jie labai skiriasi lygių nuo mūsų, todėl tikrai galim kovoti ir tikrai galim praeiti šį etapą, net nebejoju to ir nebejoju mūsų komanda. Todėl sakau, vėlgi pasikartosiu, kad šiame etape nėra ženkliai stipresnių komandų už mus. Šiuo metu mes laukiam, kaip vyks Lietuvos futbolo federacijos stadiono dangos keitimo darbai. Turim patikinimą iš futbolo federacijos, kad bus spėta atlikti juos. Burtai šiandien iškrito taip, kad antros rungtynės namuose, tai sakykime, kas liečia dangos keitimą, mums yra palankiau, nes mes išlošėm dar 1 savaitę, tai nebejoju, kad jinai bus paruošta, bet mes turim tikslą dar Liepos 1 savaitę jau ją išbandyti. Tai yra, nors jinai dar tuo metu nebus sertifikuota, bet sužaisti 1 draugiškas rungtynės. Tai šiandien, kadangi žinom burtus, tai artimiausių ten 1-2 bėgių mes paskelbsim varžovą irgi atsižvelgiant į tuos darbus, ar spės, ar nespės, nes nesinorėtų rizikuoti, atsiveš kažkokią komandą ir po to neaišku, kur su jie žaisti. Statistika rodo Europos taurių, kad ta komanda, kuri antras rungtynės žaidžia namuose, dažniau patenka į kitą etapą. Todėl manau, kad tiek tas, tiek kitas variantas reikalauja atskiro pasiruošimo, tarkim, kažkokios situacijos nuspėjimo, žaidimo stiliaus parinkimo. Tad, manau, mums labai didelio skirtumo nėra, tačiau pirmos rungtynės be abejo jos bus
labai svarbios, nes turim parsivežti tokį rezultatą, kuris duotų mums gerą galimybę įrodyti savo pranašumą antrose rungtynėse. Kaip šiandien vienas mano draugas agentas parašė, kai buvo paskelbti krepšeliai, tai Žalgiris turbūt visom komandom stipresniem buvo mažiausiai norimas varžovas. Ir praėjusiais metais, kaip teko kalbėti su Dinamo Zagrebu, ir aš manau, ir šiais metais visos komandos, aš manau, jie taip pat mūsų prisibijo. Mes nesam dvaravąją komandą. Mes ruošiamės Brazilijai, mes ruošiamės Kiprė, mes turim tikrai gerų pajėgų žaidėjų. Ir tai, manau, tikrai jie nesitikė mūsų kepurėm užmėtyti. Be to pas juos dabar berods mėnesio pertrauka bus. Tai. Mums tik į naudą, jeigu jie mūsų neįvertins. Aš manau, kad šiai dienai negalima gretinti Žalgirio ir A lygos. Taip, Žalgiris šiandien žaidžia Lietuvos futbolo čempionate ir tai yra neišvengiama, bet aš manau, kad kalibras žaidėjų, kurie pas mus atvyksta, mūsų pati organizacija, taip kaip dirbam, tai šiuo atveju aš manau, kad mes esam tikrai geram lygiai visomis prasmėmis. Taip, tu gali vertinti bendrą lygą, visi žinom kas ir kaip, bet yra atskira komanda, kuri šiai dienai, aš manau, laisvai galėtų vidutiniam Europos čempionate gerai žaisti. Ir įsiskaičiuojant į tai, kad mes neturim pajamų iš televizijos, transliacijos ir taip toliau, ir turim mažesnės galimybės, bet manau, tai, ko šiai dienai mes disponuojame, mes tikrai esam pajėgus varžovas.